iš Šventosios Evangelijos pagal Joną. Anuo metu Jėzus vėl pasirodė mokiniams prie Tiberiados ežero, pasirodė taip. Buvo draugė Simonas Petras, Tomas vadinamas Dviniu, Natanaelis iš Galilėjos Kanos, Zebediejaus sūnus ir dar du kiti mokiniai. Simonas Petras jiems sako, einu žvejoti. Jie pasisiūlė ir mes einame su tavimi. Jie nuėjo ir sulipo į valtį, tačiau tą naktį nieko nesugavo. Rytui auštant ant kranto pasirodė bestovys Jėzus. Mokiniai nepažino, kad ten Jėzaus esama, o Jėzus jiems tarė, vaikeliai, ar neturite ko valgyti? Tie atsakė, ne. Tuomet jis pasakė, užmeskite tinklą į dešinę nuo valties ir pagausite. Taigi jie užmetė ir jau nebeįstengė jo patraukti dėl žuvų gausybės. Tuomet tasai mokinys, kurį Jėzus mylėjo, sako Petrui, juk tai viešpats. Išgirdęs, jog tai esąs viešpats, Simonas Petras persijuosė palaidinę, mat buvo neapsirengęs ir šoko į ežerą. Kiti mokiniai atsiyrė valtimi, nes buvo netoli nuo kranto, maždaug už 200 mastų, ir atitempė tinklą su žuvimis. Išlipę į krantą, jie pamatė žėrinčias žarijas, ant jų padėta žuvį ir duonos. Jėzus tarė, atneškite ką tik pagautų žuvų. Petras įlipo į valtį ir išvilko į krantą tinklą pilną didelių žuvų, iš viso 153. Nors jų buvo tokia gausybė, tačiau tinklas nesuplyšo. Jėzus jiems tarė, eikite šiandien pusryčių. Ir ne vienas iš mokinių neišdrįso paklausti, kas tu esi, nes jie aiškiai matė, jog tai viešpats. Taigi Jėzus priejo, paėmė duonos ir padalijo jiems, taip pat ir žuvies. Tai jau trečią kartą pasirodė mokiniams Jėzus prisikėlęs iš numirusių. Tai viešpatie žodis. Mėly broliai ir seserys, Kristus prisikėlė. Va, matot, kokie dalykai vyksta. Bet iš tikrųjų, jeigu Kristus prisikėlė, kas matė prisikėlimą? Niekas nematė. Matėte? Oho. Reikia žengti iš tikrųjų tą didį slėpinį, kuris įvyko didįjį penktadienį. Didįjį penktadienį tai vyko pati skausmingiausia, pati tamsiausia, turbūt visoje istorijoje, turbūt išganytojo gyvenime, pati sunkiausia ir skausmingiausia diena, tai kančia ir mirtis ant kryžiaus, ir kai viešpats buvo palaidotas. Palaidotas ir buvo užristas akmuo ant tos kapo angos, kaip Evangelijos sako, ir visi laukė pasibaigiančio šabo, pasibaigiančios tų dienų, kada galėjo vėl bėgti eiti moteris prie viešpaties kūno ir jį patepti, jį pagerbti. Ir štai atėjusios, kągi, nieko nerado. Tai kur viešpats, va, kur viešpats. O kaip ten vyko pats prisikėlimas. Čia, va, ir yra didysis, yra mūsų tikėjimo slėpinys, kad paties viešpaties prisikėlimo, kaip vyko viskas kape, net Evangelijos neparašo, o rašo evangelistai tas, kas jau įvyko po prisikelimo. Kai bėgo moterys, ėjo Marija Magdalietė, po to ten mokiniai lenktyniavo, Jonas su Petru tenais, tiesiog kas pirmas turėjo, kas atbėgo ir visa kita. Ir šiandien Evangelijoje irgi girdėjome dar vieną įvykį, kuris yra aprašytas evangelisto Jono ir štai sako, kas buvo keletą mokinių. Simonas Petras, Tomas, po to dar kiti mokiniai, Zebediejaus sūnus. Ir štai kągi jie, manyčiau, veikė, ką jie veikė. Kai girdėjo, kad viešpats miręs, kad jisai, mes kaip ir tie Emauso mokiniai, kurie keliavo, sako, mes tikėjomės, kažkaip čia viskas turėtų kitai būti, lyg tai mūsų planai sugriuvo. Ir kur yra šitie mokiniai? Jie vėl yra prie Tiberiados ežero. Jeigu prisiminsime apaštalų daugumą, jų pašaukimą, istorijas, mes visi prisiminsime, kad įvyko prie Galilėjos ežero arba Tiberiados ežero. Ten, kur viešpats vaikščiojo palei tą ežerą ir pamatė Petrą, sakė, sek paskui mane, kitus, Andriejų ir kitus mokinius. Taigi daugybė mokinių pašaukė nuo ežero kranto, galim sakyti. Ir kągi šitie mokiniai veikia po šitų įvykių? Sugrįžta ten, kur buvo pradžia. Ten, kur buvo jų gimtoji žemė, ten, kur jų buvo gal tėviškė, iš kur kilime buvo, ką jie veikia. Vėl sugrįžta į tą patį, sakysime, į tą pačią gyvenimo stadiją, sakyčiau, ir vėl pradeda, eina, sako Petras, einu, aš pažvejosiu geriau. Tai sako, ir mes irgi eisime. Ir atrodo, yra toks momentas, kad ir kokia yra ta nuotaika, galim sakyti, kokia šita pradžios Evangelijos tokia nuotaika. Yra tokia tamsoka iš tikrųjų. Jinai tokia yra liūdnoka dėl to, kad buvo lūkesčiai, galvoju, va štai kažkaip taip mes norėtume, mes juk taip norėjome. O mūsų gyvenime neatsitinka tas pats. Kai atrodo, jau sudedam kažkaip savo kažkokį planą, sudėliojame ir viskas sužlunga. Kai atrodo, norime kažką, tai net ir dvasiniuose dalykuose, atrodo, aš jau būsiu ten toks ir anoks, ir čia atrodo daugiau, ir kažkaip tai vėl kažkokios kliūtys, kažkokie lūkesčiai mano, kažkas priežastys yra, ir vėl nueiname kažkur į tokią, tokį vėl, nėra šviesos, nėra, viskas tokie, sako, truputėlį viskas yra bergždžia. Ir tose mokinių toje nuotaikoje 3 metai atrodo buvo, jog viešpats čia darė, matė stebuklus, matė duonos padauginimą, lozorių prikėlė, matė, kitą aklą pagydė. Ir atrodo, taip viskas dabar, pasibaigė. Ką dabar veiksime? Na, einam žvejot, sako Petras, nieko nebeliko daugiau. Bet čia ką nori pasakyti, kad mūsų gyvenime, aš manyčiau, irgi tokių momentų yra. Jie yra mūsų gyvenime. Dėl ko jie yra? Dėl to, manyčiau, yra reikalingi, kad mes dar labiau patikėtumėm, kad ir tose akimirkose viešpats yra. Na, kita frazė, kurią viešpats čia ištarė, labai tokia, sakyčiau, labai jau tokia gailestinga. Žiūrėkime, parplaukė, nieko nepagavę, nuliūdė, sako, čia dar žuvies nėra, Jėzus stovi ant kranto. Kaip Jėzus kreipėsi? Vaikeliai. Kažkoks nei šis, nei tas, sakyčiau, vyrai, suaugę, apaštalai, čia tokie, Petras mušėsi į krūtinę, jau aš čia neišduosiu, tik eisiu numirti, kreipėsi vaikelis. Jūs mamos čia, kuria močiutės, į ką kreipėtės, į mažą vaiką, ne? Jūs dabar savo vyrą, aišku, gal kartais į tokie momentai gražus būna, gal žmona sako į savo vyrą vaikelį, ne? Nelabai jau sakys, jau moterėtų kažkaip jau, nekaip gal. Bet iš tikrųjų, štai Jėzus kreipėsi į tokius vyrus žodžiu vaikeliai. Ar neturite ko valgyti? Tas kreipimasis į apaštalus turėjo labai juos truputį supurtyti ir nemanyčiau labai turėtų supurtyti, dėl to, kad turėtų būti didelė gėda. Didelė gėda dėl to, kad vis dėlto mes netikime. Mes netikime. Ir Jėzus pradeda nuo paprasčiausio argumento, tai yra, sako, nuo valgyti, ar neturite ko valgyti. Kai mūsų gyvenime kas nors nusikalsta mūsų artumoje, kuris, sakysim, kažkas tai vyksta, ką mes dažniausiai darome? Duoda moralą gerą. Tu nepadarei taip, tu neįvykdai to, tu nesi atsakingas, tu nesiemi atsakomybės ir taip toliau. Jėzus turėjo, man atrodo, nepaklausti vaikeliai, vyrai, kur jūs buvote, kai man buvo blogai, kur jūs buvote, kai aš numiriau, buvau prikaltas prie kryžiaus, kur jūs buvote. Vienintelis Jonas dar kažkaip ten išsilaikė šiek tiek. Tai vat, kur jūs, ir čia Jėzus, atrodo, vėl nori nebausti, bet vėl šituos vyrus nori vadinti savo vaikeliais ir nori kviesti vėl didžiam įvykiui. Ir toliau, kągi sako Jėzus, eikit, sako, vėl žvejoti. Ir dėl Jėzaus žodžių patikė, štai įmeta tinklą ir paskui užpagauna labai daug žuvų, jos ištraukia ir po to, kasgi čia įvyksta toliau. Ir sako, kad Petras tada Petrui sako, jog tai Viešpats. Ir Petras puola į vandenį tiesiog, kniūpščias puola. Ir štai Persė sako, ir atplaukė prie kranto, pamato, kad tai Viešpats. Bet Viešpats pasirodo ne tas, kuris, sakyčiau, norintis čia bausti, bet jisai pradeda dialogą labai nuo paprastų dalykų. Sako, atneškite tą žuvį, ką tik pagautą, ateikite, sėskite čia prie tų žarijos, prie tų laužo sukurto, atneškime duonos, tą žuvį, ir sako, čia dabar dalinsimės ir valgysime, išgyvensime artumą. Viešpats nenaudoja grandiozinių dalykų. Viešpats naudoja, kas yra kasdienybėje. Duona, žuvis. Naudoja labai paprastus dalykus, bet kas yra labai svarbu čia? Viešpats artumas, jo artumas, jo buvimas. Taigi, mėlyjeji, kaip čia vatavė šitame velykinėje žinėje, šitoje gailestingumo šventėje, Viešpats yra gailestingas begaliniai. Jisai duoda vėl tą pačią duoną, tą pačią žuvį ir jisai dalina savo meilę ir savo gailestingumą. Jis nereikalauja žmogaus apyskaitos, ją reikės galbūt duoti, žinoma, kai stosime jau tenais, kitame gyvenime stovėsime prieš Dievą. Bet šitoje Evangelijoje mes girdime, kad Viešpats kviečia į santykį, į tą bendrystę, kviečia į tą buvimą su Viešpačiu. O kaip mūsų gyvenime, žiūrėkime, mokiniai išplaukė žvejoti be Jėzaus. Niekas nesigavo. Tuščia, visa naktis praleista, bergždžias reikalas. Taip ir žmogaus gyvenimas, kada yra be Dievo, kada žmogus nori pastatyti savo gyvenimą, sutelkti visas savo garantijas, visokius draudimus ir pensijų kaupimą. Visi čia kaupėte, turbūt ten irgi bus bergždžias dalykas, jeigu nebus Dievo. Jeigu nebus Dievo. Jeigu nebus Dievo, viskas kaip tos tušti tinklai, bus didelis nusivylimas, ir nieko nebus, bus tuščia. Turime kviesti Viešpatį. Viešpatie, padėk man žvejoti su tavimi, padėk man gyventi su tavimi, padėk būti mano namuose su tavimi, būk su manimi visur, kur tik aš esu, nes visa kita yra tampa, tas ateis didžiulis nusivylimas. Ir daug žmonių dėja gyvenime nusivilia, atrodo sukaupia, atrodo garantiją kažkokią. Nieko nėra garantiško, nieko nėra. Prisimename gerai, ne taip prieš keletą metų pandemija, kai vyko, ne. Visas pasaulis sustojo, suvirpėjo tiesiog. Ir jeigu žmogus neturėtų tikėjimo, yra baisi tamsuma, nebėra šviesos. Viešpats sako, eikite šiandien pusryčių. ateikite vėl pas mane, ateikit visada pas mane, jisai norėtų sakyti, visą laiką būkite su manimi. Visada reikia man esate reikalingi, Jėzus galėtų sakyti. Kai Jėzus pasirodo mokiniams, jis galėjo sakyti, žinai ką, aš su šita kompanija nieko nebenoriu daugiau turėti. Patyriau, nieko su jais nesigavo, einu pas tėvą tiesiogiai ir jūs čia žinokitės. Juk tai viešpats galėjo tą daryti, kodėl ne? Bet kokia yra Dievo, jūs tikrai ta tokia yra mistika, galėčiau sakyti, kokia yra Dievo mintis, kad Dievas tiesiog negali būti be žmonių, negali būti be tų apaštalų, kurie yra baisiai netobuli, sakyčiau. Ir dėja, jis yra reikalingas, reikalingi jam tie apaštalai, reikalingos tos moterys, reikalingi visi žmonės jam yra reikalingi, jie rūpi. Ir štai kaip ir iš tikrųjų gal reikia ir mūsų tų žingsnių, kaip ir tas Petras šokti į tą vandenį kitą kartą ir bėgti prie viešpaties, kai yra sunku, kai yra nežinomybė, kai yra depresija ar kažkokias tai visas gyvenimas atrodo slysti iš po kojų. Viešpatie, tu gelbė, kaip tuomet gelbėjai Petrą, kai tuomet bėgo prie tavęs ir tu mane šiandieną gali patraukti ir išgelbėti ir vėl tu mane gali kvieti, nuolatos kvieti. Čia prie altoriaus, tu čia mane maitini, vėl stiprini ir guodi. Taip pat, mėly broliai ir sesės, švęsdami šitą šeštąją Velykų dieną, nuostabią dieną, kada viešpats prisikėlė iš numirusių, pasirodė tuo metu apaštalams. Jis šiandieną rodosi kitokiu būdu. Tai yra dalindamas savo žodį, dalindamas save Eucharistijoje. O ypatingai šis gailestingumo paveikslas, kuris yra turintis atvertą širdį, kuri jinai yra atverta, jinai neužsidaro. Jinai turinti yra tai yra atverta širdis, kada mes galime irgi savo širdelę, irgi ten nunešti į Jėzaus širdį. Tai linkiu visiems mums žengti tuo tikėjimo keliu kaip Velykose džiaugsmingai ir tikėti, kad viešpats yra, nežiūrint, koks esu gyvenime. To netobulas, ar ten geresnis, ar prastesnis, bet visą laiką be Jėzaus bus viskas bergždžia, be Jėzaus bus nusivylimas, bus liūdnumas. Kada ir galbūt ir ateina tokių minčių, kartais ateina, jau kaip ir dangus apsiniaukia, bet žinome, kad viešpats yra su manimi. Tai linkiu visiems, kad būtumėm tie tikros, turėtumėm patirties gyvojo prisikėlusio viešpaties, prisikėlusio patirtimi, džiaugtumės jo artumu. Tai linkiu, kad ši savaitė, kuri praleidžiate daug valandų šitoje šventovėje, vienokiu ir kitokiu būdu, kad šitas gailestingumas tikrai sklistų ne tik vien tik iš Jėzaus šito paveikslo. Mes jau patyrę šitą gailestingumą, mes turėtumėm rodyti ir kitiems. Mano kaimynui, mano artimui, mano šeimos narui, kuris yra dėja kartais labai man neprie širdies. Ir jį aš jį turiu irgi mylėti. Tai viešpats te laimina ir te stiprina mūsų tikėjimo, velykinio tikėjimo šventėje, velykinėme tikėjime džiaukimės, kad viešpats yra su mumis. Amen.